Garbė Jėzui Kristui. Broliai ir seserys, suprasti šiek tiek, kas yra Jėzų, yra gana lengva, nes jis gyveno žemėje ir Evangelijos daug papasakoja apie jį. Taip pat mes galime šiek tiek suprasti, kas yra dangiškasis tėvas, nes mes žinome, kad jis yra tėvas. Ir mes turime tam tikrą tėvystės patirti. Bet yra žymiai sunkiau suprasti, įsivaizduoti, kas yra šventoji dvasa. Biblija apie ją kalba naudodama daugybę įvairių simbolų. Šventoji dvasa yra dvelksmas, vėjas, ugnis, balandis, vanduo, aliejus. Ir yra dar kiti simboliai apie ją. Bet iš tikrųjų, nelengva suprasti, kas yra šventoji dvasa. Atrodo, kad tai abstrakti realybė, sunkiai apšiupama. Bet iš tiesų, šventoji dvasa yra labai konkreti realybė, kuri veikia konkrečiai mūsų žmogiškume. Pavyzdžiui, girdėjome šiandien antrajame skaitinyje, kaip šventasis Paulius kalba apie konkretų šventosios dvasos veiksmą mumise. Šventasis Paulius sako, ne vienas negali ištarti, Jėzus yra viešpats, jei šventoji dvasa nepaskatina. Tai reiškia, kad be šventosios dvasos mes negalime tikėti, mes negalime melstis. Ir jei šį rytą esame šitoje bažnyčioje su nuoširdumu, tai todėl, kad šventoji dvasa veikia mumisa dabar, kiekviename iš mūsų. Tik per ją, su ją ir joje galime žengti teisingus ir gerus žingsnius viešpaties link ir taip pat kitų link. Jeigu mūsų tikėjimas yra gyvas, yra tarsi ugnies liežuvis ant kiekvieno iš mūsų, lygiai kaip sekminų diena ant kiekvieno iš apaštalų buvo ugnies liežuvis, simbolizuojantis šventosios dvasos buvimą ir veikimą. Kad šiek tiek suprastume, kiek įmanoma, šventosios dvasos veikimą mūsų širdysa, norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į vieną dalyką. Mes girdėjome, kad gavę šventąją dvasą, apaštalai išėjo į Jeruzalės gatves ir ėmė skelbti evangeliją kitomis kalbomis. Ir žmonės atvykę iš įvairių šalių, juos suprato gimtaja kalba. Šitie žmonės pasakė, argi, kalbėdami apie apaštalus, argi va šitie kalbantys nėra galilėječiai, tai kaipgi mes kiekvienas juos girdime savo krašto kalba. Tai yra įspūdingas charizmatinis šventosios dvasos įsireiškimas. Bet ką tai reiškia? Ką tokiu būdu šventoji dvasa nori mums mokyti? Kodėl šią dieną šventosios dvasos dėka nebebuvo kalbų barjerų? Kad atsakytumėme į tokį klausimą, man atrodo, kad reikia prisiminti Babelio bokšto epizodą aprašyta pradžios knygoje 11 skyriuje. Šiame pasakojime, kuri yra ne istorinė, o simbolinė, pasakojama, kad tais laikais visi žemės gyventojai kalbėjo tik vieną kalbą. Jie galėjo suprasti vieni kitus be jokių problemų ir tarsi prancūzams nereikėjo mokytis lietuvių kalbos. Ir yra pasakojama,
kad šitie žmonės sugalvojo pastatyti didelį bokštą, kurio viršūnė pasiektų dangų, tam, kad jie būtų kaip dievas. Šitas statybos projektas kilo iš puikybės, nes žmonės norėjo palyginti save su dievu, pastatydami šitą didžiulį bokštą. Ir dėl šitos kaltės žmonės buvo išblaškyti po visą žemę. Ir nuo tada nebeturi bendros kalbos, bet kalba skirtingomis kalbomis. Moralinė šio biblinio pasakojimo pamoka yra tai, kad kai žmonės elgiasi iš puikybės, jie susiskaldo ir nebesupranta vieni kitų, nebėra bendrystės. Atvirkščiai, Jeruzalėje sekminių diena visi žmonės iš įvairių gimtinių kalbų supranta tai, ką sako apaštalai, tarsi yra tik viena kalba. Dėka šventosios dvasos atsiranda nauja bendrystė, kuri buvo prarasta dėl pasididžiavimos Babelio bokšto statybos. Iš tikrųjų, šventosios dvasos veise yra tarpusavio supratimas ir bendrystė. Štai kodėl, karizmatinių būdų sekminių diena, šventosios dvasos dovanos diena, išnyko kalbos barjerai. Visa tai mums rodo taip pat, kad šventosios dvasos dėka atsiranda nauja bendra kalba, dėl kurios galime suprasti vieni kitus ir kurti bendrystę. Ir ta nauja bendra kalba yra meilės kalba. Šventoji dvasa yra šitos kalbos mokytojas ir mums reikia kasdien ją išmokti. Kai kalbame meilės kalba, tada mūsų širdysa įsivyrauja bendrystė ir taika. O ši taika ir bendrystė yra šventosios dvasos vaisius. Prisiminkime šiandien, ką šventasis Paulius rašo savo laišką Galatams. Dvasos veise yra meilė, džiaugsmas, taika, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė, romumas, susivaldymas. Ir kai trokštame šių veisų, kai dėl jų stengiamės ir kai jų paragaujame, tai yra ženklas, kad esame vedami šventosios dvasos, kad leidžiame jai veikti mumisa. Tada nesame Babelio bokšto vyrai ir moterys, esame šventosios dvasos vyrai ir moterys. Ir mes norime kalbėti bendrą meilės kalbą. Puikiai žinome, kad kartais sunku kalbėti šventosios dvasos kalbą, meilės kalbą, mūsų šeimose, bendruomenėse, tarpusavyje. Tam tikrai nuostatai apsunkina dialogą ir tarpusavio supratimą, a net padaro juos neįmanomus. Kai sunku kalbėti meilės kalbą, šventoji dvasa, kuri yra jėga iš aukštybių, skatina mus nepasiduoti ir nepaisant visko siekti bendrystės, naudojant meilės žodyną ir gramatiką. Broliai ir seserys, kartais, kaip Babelio gyventojai, manome, kad nereikia Dievo malonės, kad užtenka mūsų pačių jėgų pasiekti dangaus. Ir tada pamirštame prašyti dvasos dovanos. Ir iš tiesų mums nepavyksta. Tada nesėkmė yra gera proga prisiminti, kad be šventosios dvasos dovanos mes negalime padaryti nieko gero ir teisingo. Todėl
turime dažnei prašyti dvasos dovanos. Prisimindami, kad Dievas negali atsisakyti šios dovanos, nes Jėzus pasakė, jei mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteiks šventąją dvasą tiems, kurie jį prašo. Amen.